Ir aš dabar parodysiu vidaus dizainą. Dizainas yra toks pat kaip Venturos, tai yra, kuris kainuoja 260 000 eurų. Tai čia mes turim ženkliai pigesnį kemperį, bet su tokiu pat dizainu. Einam. Bambukinis stalas, bambukinė apdaila, tokios pats spintelės, dizainas tas pats, televizorius. Matėte, koks televizorius? Ir čia labai patogiai, čia sėdi, čia žiūri, o kas čia sėdi, nu, nežiūri. Bet dizainas yra toks tamsios spalvos, solidžios spalvos. Čia, mums, kaip sakė Himmel, čia yra experience dizainas gaudyti nuotykius, tikrai nuotykius. Čia šitas nusileidžia, čia galima pasirinkti dar vieną lovą. Ir aš 1,93 m ir stoviu pilnūgiu, su batais, 1,95 m ir pažiūrėkit, koks tai didelis liukas. Jis yra tiesa papildomai užsakomas, bet šviesos gausybė nuo to liuko yra labai didelė ir tikrai bus labai šviesu. Mes turim pasidėti valgyt, viryklę, vanduo. Matot, dizainas kaip Ventūroje, 260 000, bet čia ir kaip gražiai atrodo. Nu, kaip namuose, prabangiuose namuose. Nu ką, dabar biškai techniškumo pasižiūrim. Va, čia mes turim tokius dalykus, turim pasidėti šakutėm, peiliam, dar vienas stalčius. Toliau šaldytuvas. Šaldytuvas darosi iš dviejų pusių. Tai čia labai patogu, jeigu norite iš lovos kažką pasimti arba į virtuviai. Apaščioj yra jau pagalvota ir netgi drėgmė sureguliuota vaisiams. Ir virš šaldytuvo taipogi turim vietą. Čia mes siūlytumėm gadėti mikrobangę krosnelę ar kažką panašaus. Ir apačioj mes turim irgi pasidėti daiktams. Tai ten irgi gali būti vaisiai, kuriems nėra labai svarbu, šilta ar šalta. Čia iškirpim mikrofonus. Toliau spinta, pasikabinti suknelėm, kostiumom. Žinot, kas čia yra gerai? Su tokiu kemperiu gali varyti ir purvynas ir gali važiuoti verslo kelionę. Bus žiauriai gerai. Tai ką, čiužiniai, žiūrėkit kokie čiužiniai. Tai tikrai išsimiegosit labai puikiai, čia drėgmė nesikaupia. Tikrai ilgos lovos, čia dar turim kabyklą. Jeigu reikia, va čia dar yra kabykla. O čia nėra. Čia užsitraukiau užuolaidėlės. Turim dar čia daug plakų biškutį. Va. Turim dar didelės bagažo erdvės šičia. Ir aišku viskas laiptuose. Čia turime aišku kopėtėlės. Jeigu čia pasidarėm trečią lovą, kad čia būtų paprasčiau lipti. Ir žiūrėkit. 1, 2, 3. Čia tas labai ilgas. 4, 5. Ir pažiūrėkit, kokia kokybė. Yra padarytas kraštelis, kad pavyzdžiui niekas neiškristų ir čia yra toks veilokas. Tai vadinasi, jisai daiktai čia nebarškės, nesitrins. Tai, kas supranta apie kemperius, supranta. Ir čia pavyzdžiui, parodysiu. Čia yra lempa. Matot, padarytas net išvedimas čia. Jūs galite bet kur prisidėti. Gali čia irgi yra. Galite tenais nusivesti. Per visą tą bėgelį galite vedžioti. Ir čia galite laikyti knygas, yra USB, yra elektra, čia irgi USB. Ir visas apšvietimas šičia. Ir čia irgi jūs galite, nežinau, pasidėti kažkokius nedidelius daiktus. Čia vat sutemsta. Tokiam, pavyzdžiui, išplanavime labai faina yra tame, kad jūs, pavyzdžiui, galite šitą išsimti ir čia turėti stalą. Arba čia galite užsidėti dar čiužinį ir turėti labai didelę vietą miegojimui. Faina, ne? Nėra, yra jauku, čia yra jauku. Pavyzdžiui, jeigu čia pažiūrėtumėt, visos, pavyzdžiui, apie langus yra apšvietinimas visas. Langai nėra sos. Aš prisimenu, aš visą laiką galvoju, kodėl taip aukštai yra pakabinti rankšluosčiai ar kažkas tokio, ir ne visą laiką su pečiu užkliūni, o čia žemai. Ir tokia labai gerai apskaičiuotų vietų, dėl to, kad čia yra tarpelis ir čia jau galima pasidėti striukės ar kažką tokio. Ką, volia! Dušas kartu su tualetu, operatorius užsidaro čia ir galit maudytis. Va taip, ten dar užsidaro, galit maudytis. Ir čia yra jau arba tualetas. Kriauklės, bet žiūrėkit čia, ką mes turim. Čia yra pasidėti daiktams, čia elektrai, skutimusi mašinėlėm,
švenam, lyginus, švenam. Ir čia labai daug visokios kosmetikos galim pasidėti. Ir čia dar yra. Čia dar yra. Ir pažiūrėk, kokia santechnika. Nu, kaip geriausiuose viešbučiuose, iš tikro. Šildymas tualetas, nubėgimai 2, kad nebūtų jokių balų čia pas jūsų, pas mūsų. Tai va. O žinau, kas gerai atrodo. Jeigu, pavyzdžiui, šitą vietą iš tikrųjų bus jūs taip pešitės vienokius ar kitokius augalus, žvakes, nu, turi labai daug jaukumo. Ir teliką. Ir tas televizorius galit išsivynioti šitaip ir nereikia jo vartyti, jis yra vientisas. Blempas labai kokybiškai pagamintas dalykas. Čia galima pasidaryti 3 miegojimo vietą. Ir kas yra įdėjęs būtent Hymerio Merse, tikrai atkreipia dėmesį ir labai patogų nugaros išlinkimą. Jisai tikrai niekur kitur, labai atsakingai galiu pareikšti, niekur kitur, nei pas vieną gamintoją nėra taip puikiai išgauto sėdynės. Tokios pagal nugarą. Tikrai labai ergonomiškus. Taigi, čia mes jau turime mygtuką, kuris nuleidžia vandenį. Čia mygtukas nuleidžia vandenį, čia laitelį galima ištraukti arba įtraukti. Didelis ekranas. Čia jungiasi per laidą, tiesa, kol kas CarPlay'us jungiasi per laidą tiktais. Ir labai fainai tame, kad čia yra labai erdvė ir iškart stoglangis yra, niekas neužstoja, kai važiuot labai fainai. Dar linijų palaikymas yra ir, kas labai svarbu, važiuojant su kemperiu, labai dideli matymo laukai. Pas Fiatą yra ženkliai mažesni matymo laukai į viršų, į šonus, o čia tikrai yra ženkliai aukščiau. Tai čia yra adaptyvi kruizo kontrolė, labai patogus vairas, muzikos, viskas čia labai įsiplakti. Pamėginkime jungti. Jeigu matėte, tai galite nueiti pas manęs kur yra Merso kita apžvalga, tai čia visą mediją esu apžvelgęs. Hymeris pasižymi tuo, kad pas jį sienos yra truputėlį storesnės ir varža yra ženkliai didesnė. Nes paprasta kemperį yra daroma siena, tada dedamas medinis karkasas, aliuminis ir tada dedamos tokios polisteroliai. O šičia ne, šičia yra tiesiog sudedamos 2 sienos ir įleidžiamas. Dėl to jo varža yra ženkliai stipresnė, nes nėra tuščių tarpų. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, pas jį nuotekų bakai, patys vandens bakai yra pačioj pakaboj. Dėl to kemperis yra labai stabilus, nes tai yra alko pačioj pakaboj. Nes tai yra alko ir važiuoklė. Ir dėl to šitas kemperis jie važiuoja ypatingai gerai. Šitas kemperis yra 6,98 metrai, tai yra iki 7 metro klasės kemperis. Ne visur, bet kai kur keltuose jūs mokėsit mažiau. Tikrai ne visur, bet tai irgi yra privalumas. Ir kai yra trumpesnis kemperis, jo įsisukimo kampai yra mažesni ir jūs galite į aukščiau ir įkalnės važinėtis. Bus nuo to tiktais jums patogiau. Ačiū. Jeigu patiko, spauskit laiką, užduokit klausimų. Kartais pritrūksta man jau idėjų kažką pasakot, bet kai jūs paklausit, aš tikrai kitam video atsakysiu. Ačiū. Iki.